сегодня еще карачку сегодня. O kai karališko juodmedžio, tai va galima pamatyti persipinančius juodos ir medžio spalvos motyvus. Jis yra heavy wood, šis medis net padavė prasišlaiko. Sako, labai sunkus medis, tai atsargiai irgi laikykite rankose, kad nenukristų balsą. Daugiausia tai Birmoje auga, Tailande daugiausia tikmedžiai, va ten labai gražius baldus daro ir labai gražus raižiniai būtent iš tikmedžio. Toksai jisai, va, kaip padaromas, labai gražų atspalvį turi. Gelsvai rusvo atspalvio. Isso é roxo? Натуральных красок. Как раз в Сигире, вот там было, и мы увидели вот это. Раньше такого просто мне краски было. Какой будет свет? Čia tiesiog padengta buvo laimo ir citrinų, būtent sultimis. Ir matot, kokia spalva iškart tampa. Jis yra laimė, ne? Laimė. Citrinų spalva. What color is citrinų? What color? What color is citrinų? Sako, dabar atspėkite, kokia bus. Green? No. Ne, yra galiai. Čia yra. Čia yra? Ne. Chalk, calcium common. Chalk, yeah? Calcium common. Isvest. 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 What color? What calcium? Calcium. Galima įpilus vėlgi, pavyzdžiui, actą, taip pat vinegar, jūs sėti, what else? This is chemical color. Lekava. Čia yra cheminės. This is chemical. This color. Natūralus, čia yra cheminės. Yeah, this color 231 color shade, color page. What is now fed? Šitą kanukį susirūdo dėžutę. Spalva jau. Maskė. Čia cheminės. O tam dėl. Čia yra cheminės. Kiek visokių dirbinių. Pats pasikvietė. Nice. Kobra, tai yra skirta apsaugai. Jis yra gala. Jis yra gala. Jis yra gala. Jis yra gala.
Visų pirma, na, tai kaip, pavyzdžiui, azarakis ištūpės vežama, tai yra kaip pasaga pas mus kabinama, jinai nuo pito, nuo blogio, nuo žiūrėjimo apsaugo. Pas grūlą. Grūlą, tai visų pirma, kad būtų gale ir kad būtų klestėjimas būtent taip pat. Tas mairo, mairo mat happiness. Kad būtų laimė, taip, tai majūra. Tai yra povo, būtent, va, kai aš irgi kalbėjau su kaukio darytais, tai labiausia povo būtent kaukio rekomendavo namuose, gera aura būtų. Jis povo ant medišinį patį. Jis čia medicinos, taip vadinama. Humors, gerai. Taip, čia gekonas, draugiškiausi drėžiukai, šiaip iš tikrųjų. Taip, mėly svečiai, tai čia baldai, čia mažesni įvairiausi objektai, ten kaukės, ir mes sutarsime pusę valandos, turbūt užteks, ar ne? Tai tada 20 po 6 jau grįžnėsime į automus.